Labas vakaras ir būkit pasveikinti atvykę čia į šią nuostabią ceremoniją, švenčiant jau teatro dieną. Ir būtent susirinkę nacionalinėme dramos teatre, kuriame aš labai tikiu, kad rudenį statybininkus pakeis kūrėjai, atsivers didžioji salė ir tai bus puikiai ir nuostabi dovana Vilniaus miestui, švenčiančiam 700 metų jubiliejai. Na, O turbūt tarp mūsų visų nėra nei vieno žmogaus, kurio nebūtų aplankiusios bejausmės apatiškos dienos. Turbūt tarp mūsų visų nėra žmogaus, kuris tomis dienomis nekeltų savo klausimą, už ką man yra skirta bausmė diena bejausmė. Bet ši diena yra kitokia. Diena, kai susiduri su teatro magija, yra kitokia. Pirmiausia, labai norėtųsi gauti tai iš aktorių, režisierių, iš visų kūrybos žmonių, tą pokytį mums viduje, kad suprastume, kaip gali keistis pasaulis, kaip galime keistis mes ir kokia ta realybė gali persiduoti ir nuo teatro scenos mums visiems. Tai dar kartą sveikinimai su teatro diena. Aš labai labai norėčiau, kad visos Lietuvos teatro scenos taptų ne skaidančią, bet jungiančią platformą. Ir kad toje platformoje tirtų skirtingos kartos, skirtingi ieškojimai, skirtingi atradimai, jog galų gale mus vienyje ir bendra vizija. Vizija apie pasaulį, kuris yra laisvas, kuris apgynė amžinasias vertybės, žmogaus teisės. To pasaulio dalis yra ir teatras. Tai gražios jums šventės ir geros teatro dienos. Gerbiamas kultūros ministre, kultūra turi būti prioritetas šitoj valstybei. Kultūra ir švietimas. 75 centų už repeticiją aktoriams. Jokių sulankstomų kėdžių ir jokių varvančių lūpų.